Labas rytas. Esu kempinge, savo kempinge, kur vakar apsistojau, prabangiam kempinge. Esu dabar ne prie savo palapinės, atėjau prie tokių staliukų pavalgyti. Tai va, nuėjau į kavinę, kava tenai 5 eurai kainuoja. Jeigu dar kažką pirkti vėl brangu, man iš tikrųjų per brangu šiuo atveju. Tai nuėjau nusipirkau į kepiklėlę 2 krosanus. Ir tokią bagetę. Įdomi bagetė, tokia laužasi bulkutėmis. Ir porą krosanų. Nebūčiau tiek pirkęs, bet sako, minimum reikia už 4 eurus pirkti, jeigu nori kortelę atskaitinėti. Tai turėjau pirkti dar 2 krosanus, bagetę. Tai va, turiu aš savo arbatus pasidaręs. Mėtų arbatas, nežinau, už kada aš ją pirkau, dar neišgeriu niekaip. Ir turiu aš riešutų sviesto. Turiu dar bananą, man rodos, obuolį. Tai aš čia pasidarysiu kažkokių sumušteko, tokių saldėsių su arbata ir pavalgysiu. Tai mano sumuštinis atrodys maždaug šitai. Riešutų sviestas, bananai ir krosanas. Tai va, Canal du Midi. Čia tas kanalas eina iki Tulūzų miesto netgi. O Tulūzas yra gan toli nuo čia. Tokia žemyninė daly dar. Tai, o čia parodysiu. Yra dar vienas inžinerinis stebuklas. Žiedinis šliuzas. Štai šuniukai gerų čia tikriausiai. Čia yra žiedinis šliuzas. Dabar kaip tik jisai atsidaro. Gal kažkas įplauks. Matote, yra žiedas ir čia trim kryptim yra nukreipiami laivai. Va, čia jau jie atsišvartavo ir plauks į šitą žiedinį šliuzą. Tai ir tas šliuzas pagamintas iš tokios specialios vulkaninės uolienos. Dėl to jis yra toks biškį tamsių sienų, matote? Ir nežinau, ar dabar matosi toks. Ten bokštelis yra toli. Va šitas. Tas bokštelis irgi tamsus, visas iš vulkaninės uolienos pastatytas. Tai ten yra toks miestas visas. Ir jo senamiestis yra iš tos uolienos pastatytas, būtent ten dabar ir važiuosiu. Taigi, pažiūrėjome į tą šliuzą, žiedinį šliuzą. Dabar dvi laukia tenai kažkur į vieną kryptį jos varys. Viena kryptimi. O mes važiuojame į tą miestuką, apie kurį aš sakiau, kur yra pastatytas senamiestis iš juodos uolienos. Būtent iš juodos uolienos. O kaip matote, čia yra tokia vulkaninė uoliena čia aplinkui visur. Nes matot, va, ir tas pastas jau tamsus toks, ten toliau. Nes čia buvo tiesiog vulkanas kažkoks labai senai. Ir tas vulkanas gana gerai siautėjo čia, taip ir liko tos uolienos tokios tamsios. O vietiniai tiesiog statė iš to, kas yra aplinkui. Ir pasistatė tokių pastatų pasistatė iš tos uolienos, kurie dabar yra tamsus. Ir dėl to tas miestas vadinamas juoduoju miestu, kažkaip panašiai tenai. Nu tikrai va, iš vulkaninės uolienos yra.
Matosi šitas porėta tokia. Man čia spalvoti kokie namukai. Gerai, čia atrodo. Šiandien yra sekmadienis. Žmonės visi arba išvažiavę į gamtą kažkur, arba sėdi kavinukės visokiose. Ir labai yra karšta, žinokit. Labai ir vėjas toks šiltas. Tokia visiška vasara čia artėja. Aš manau, kad bus už mėnesį, už 2 dar karščiai didesni. Įdomu, kaip čia man bus. Reiks, man rodos, pradėti anksti ryte keltis ir važiuoti. O dienos metu kažkur įlysti, kokį kavinę ir ten prasidėti. Tai va, ir tokių kelių pasitaiko dabar, šalia autostrados važiuoju. Čia jau vat pelkynai, lagūnai ir ten yra, matau, flamingai buvo. Jo, flamingai. Geras. Balti flamingai. Čia yra Viduržemio jūra. O ten kol kas dar nesimato, bet ten bus tokia didelė lagūna. Didžiulė. Bet šitas kopas tai gražios. Užėjo debesis toks. Dabar apsiniaukia, gal ir fainai iš tikrųjų važiuoja dabar, nes nespigina taip į akis. Ir nekepina. Važiuoja tai fainai. Kadangi pliaže nesiruošiu gulėti šiandieną, tai esu patenkintas. Va, toks maždaug atrodo pliažiukas. Aš iš ten atvažiavau, tai visą tą pakrantę tokia atsmėlėta. Šiaip šitas miestelis Sete, jo, jisai vadinasi Sete ir jisai turi daug kanalų ir yra vadinamas šio regiono Venecija. Va. Nu, šičia gal ir panašu į Veneciją. Nu jo. Štai dviračių takas yra. Šiek tiek gal primena Veneciją. Gali būt. Va, kiek katerių. Toli. Kiek akis mato. Va, žiūrėkite, turi namuką tokį. Ar čia gal vasarnamis, aš nežinau. Ir iš karto yra vat kateriukas, laivukas. Prišvartuotas. Fainai. Čia puikiai matosi, kiek lagūnų daug. Ten lagūna, čia lagūna, o ten jūra matau. Geras koks flamingų būrys, va čia. Ten už tų krūmelių. Aš važiavau to tiltu va ir žiūriu visas pulkas flamingų tenai. Neršia tiesiog, kažką tenai dumblius valgo. Tai apsisukau greit čia nuvažiavau. Ir labai arti iš tikrųjų privariau tenai, tie krūmai biškai gal apsaugo jie, biškai saugiau jaučiasi ir neskrenda. Tai gana arti buvau. Labai fan, bet vietiniams žiūriu, dzin, jie ten matė 100 kartų turbūt. Jie net nesustojo, važiuoja su dviračiu, pravažiuoja. Man tai pamačiau pirmą kartą. Nu buvau matęs, bet vis tiek, įspūdis toks nemažas. Do you speak English? No. Water, aqua? No? Non, marche pas. Where to buy?
Restaurant shop. Restaurant, c'est ouvert aujourd'hui là? C'est ouvert mais peut-être à 4h30. Okay. Okay, good. Merci. Vandens neradau, bent jau pasižiūrėsiu į gražų pastatą. Bokštą. Aš turiu to seno vandens, bet aš noriu tada jį pasikaitinti ir arbatą pasidaryti. Kur čia man prisės gal šitą miestelį? Pagaliau pravažiavus pusę dienos radau kur nusipirkti vandens. Čia tai buvo geras. Dviratį palieku čia, reikia susirinkti gal visus daiktus, kurie gali kristi į akį. Ir einam, užsipirksim vandens. Nu, grinai tokia vat Palanga. Ir kvepia kaip Palanga. Tik Palangoje gal pliažas yra biški platesnis, sakyčiau. Ir kopus va. Palangiškas. Biški atsipūskim čia. Opa. Tiesiog kurortas čia. O kokie įdomus namai, žiūrėk. Apvalus. Ne apvalus, o ovalus, kaip kiaušiniai. Įdomu šį dizainą sumąstytas. Čia vėl. Grinai kurortų tokių dvelkia. Pušynai. Ten tas smėlėtas pliažas. Labai įdomus dizainas to miestelio, viskas tokios apvalios formos. Kokie langai apvalūs. Labai jau norėčiau į tas kopas aš pasistatyti palapinę. Bet turim ženklą, negalima kempint ir negalima vaikščioti per tas žolės, tik takais. Ir ugnies negalim deginti. Taip fainė čia būtų. Nu, prisėsiu va čia ant suoliuko. Paplanuosiu, ką toliau darysiu. Taigi, prisėdau ir pasižiūrėjau, kad yra tų kempingų, bet man rytoj reikės sukti tą kryptimį, o visi kempingai yra tenai dar kokius 5-6 km važiuoti. Ir gali būt, kad tie kempingai irgi kainuos apie 30 eurų, kaip ir vakar kainavo. O aš pasižiūrėjau, kad labai gerai įvertintas viešbutis. Nu, ten gal ne viešbutis, bet jie rašo, kad viešbutis, tai 30 eurų kainuoja. Arba 29 netgi eurų kainuoja. Per Booking.com kainuoja 34, bet per kitur pasitikrinau 29. Tai važiuoju tenai, nes man visko reikia pasikraut. Visiškai jau kelios dienos kempinguose miego, tai pusėtinai pasikraunu ten.
Plius reikia išsimaudyti kaip žmogui ir išsiplauti kai kuriuos rūbus. Tai pagalvoju, kad visai gerai. Tai čia už panašią kainą, tai čia nėra net ko lyginti. Ir normalioj lovį išsimiegosiu. Pagaliau, kaip sakau, per Booking.com pasižiūrėjau, kad ten yra tas viešbutis, bet aš nuvažiuosiu tiesiogiai pas juos ir pasižiūrėsiu. Dar čia vieną fainą miestelį privažiavau. Čia vėl upė, kanalas. Bet savotiškai gražu iš tikrųjų, labai įspūdingai atrodo. Reikia kažko dar nusipirkti, bet parduotuvės nedirba, o kažkaip noriu greičiau važiuoti į kito kambario, kol dar nieks nepaima, nes yra buvo, kad labai kažkaip ant vakar visi, kai ieško nakvynės ir paima po to, tai tiesiog jie važiuosiu. O, koks namas apaugęs jis. Wow. Pelkynai ir lagūnos. Gerai atrodo. Bet nelaukiam, pjaunam. Norėjau dar čia pristoti biškį pasižiūrėti. Ten irgi flamingai, tie balti taškiukai. Važiuoju ant 36 km per valandą. Jaučiu į nugarą pučia vėjas nuo jūros. Tai taip ir gaunasi. Jūs tik pažiūrėkit, kokia čia pilis. Eina, Ir kaip atrodo gerai dabar su tuo dangum. Dramatiškai, visiškai. Man liko biškį daugiau negu kilometras. Bet toks juodas dangus. Atrodo, tuo kaip prakiursis. Varau. Stengiuosi labai nepersistengti, kad nenusikalčiau. O dar vėjas pradėjo pūsti iš tos pusės, audros pusės. Tuoj duos man ranas. O, čia kaip gerai. Gal rytoj apžiūrėsim šitą. Čia dar bus galima atvažiuoti, jeigu bus noro. Negaliu patikėti, toks geras. Labai atrodo neblogas. Dar nesusinčiau daiktų, iškart įsijungiau parodyti, koks kambarys. 35 eurų iš tikrųjų kainavo, dar pridėjo kažkokį mokestį miesto. Už 35 eurus. Pažiūrėkit, Prancūzijoje. Viskas tiesiog blizga, švara, belenkokia. Aišku, čia nėra kažkoks prabangus kambarys, bet man išsimiegot palyginus su kempingu. Čia yra kažkoks tai stebuklas. Yra tualetas atskiras. Šviesa reikia įkišti, kad šviesa būtų. Ir vonia atskirai, bet irgi žiūrėjau, viskas labai švaru. Tai čia yra žiauriai geras viešbutukas.